pagal kurią kanadą. Pats. Iškilmė. Atsiprašau, man kažkoks genys užėjo. Dabar klausomės. Kokos muzikos. Muzikos. Ir išdalinta valstybių lyderiams ir jų šeimos nariams mainais už priedangą. Atsiprašau, man kažkoks genys užėjo. Klausom dainos. Naujaje iki šiol vartojimą padarė vienas prancūzų mikologas. Jis viską su francūzino, Atsiprašau, man kažkoks genys užėjo.